Labas vakaras, metas žinioms. Nepagarba tremties vagonui. Marijampolėje pristatytas projektas informacinių technologijų kartos iniciatyvos bibliotekoje. Marijampoliečiai tėvo dienai skirtoje popietėje bendravo su Algimantu Urmanavičiumi. Marijampolietė ir duotoje Ieva Juškaitė sugebėjimus demonstruos pasaulio čempionate. Vakar 45 Lietuvos bibliotekose, taip pat ir Marijampolėje, buvo pristatomas projektas jaunimui informacinių technologijų kartos iniciatyvos bibliotekoje. Multicentre bus sukurta realiai jaunimo poreikiams tarnaujanti pozityvi viešoji erdvė. Nuo birželio pirmosios dienos prasidėjo projekto IT kartos iniciatyvos bibliotekoje įgyvendinimas. Vakar 45 Lietuvos bibliotekose, taip pat ir Marijampolėje, buvo pristatytas šis projektas. Įgyvendinant projektą viešosios bibliotekos multicentre, bus sukurta realiai jaunimo poreikiams tarnaujanti pozityvi viešoji erdvė. Bibliotekos pažangai du vienas pagrindinių tikslų, tai yra išplėsti bibliotekų paslaugas bendruomenėms. O mūsų projekto tikslas taip pat labai su tuo susijęs, mes norim kūrybiškai taikyti informacinės technologijas bibliotekose, mūsų bibliotekoje. Kokios projekto veiklos pagrindinės? Na, pagrindinė projekto veikla bus audiovizualinių menų dirbtuvių įkūrimas bibliotekoje, kur bus galima kurti trumpometražinius filmus, meninės fotografijas, susipažinti arba gilinti žinias kompiuterinės grafikos srityje, muzikos aranžavime. Taip pat dar bus sukurta laisvalaikio erdvė, kurioje jaunimas rengs parodas, vykdys sukurtų filmų peržiūras, muzikos perklausas. Taip pat noriu pasakyti, kad projekto veiklos vyks ne tik mūsų bibliotekoje, bet ir 5 padaliniuose, tai Sasnavos, Patašinis, Igliaukos ir Liudvinavo ir miesto draugystės bibliotekoje. Projektu pasidžiaugė ir Marijampolės Petro Kriaučiūno viešosios bibliotekos direktorė Daiva Kirtiklienė. Mes turime nemažai lankytojų, tarp jų daug garbių seniorų, daug tiesiog mielų besišypsančių vaikų, na, o jaunimėlis kažkaip labai greitai pro mus prabėga. Tai mūsų didelis noras buvo padaryti taip, kad ilgiau staptelėtų ir dažniau užeitų į biblioteką. Taigi, per vasarą įrenginėdami, supirkdami visą reikalingą įrangą, tikimės, kad rudenį pradėsim startuoti. O pagrindinis rezultatas, tų rezultatų daug, visokių takelių, visokių klipų ir taip toliau, aš tos leksikos net ir nelabai įvaldau, bet mano nuomonė, pagrindinis rezultatas tai bus jaunimo srautas mūsų bibliotekoje. Projektas IT kartos iniciatyvos bibliotekoje gavo 22 tūkstančius eurų iš Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos ir per 8 tūkstančius eurų iš kitų rėmėjų. Pristatyme dalyvavo projekto partnerių atstovai, kurie džiaugiasi naujų bibliotekos įvaizdžių bei aktyvių jaunimu. Marijampolės savivaldybės administracijos direktorius sveikinimo kalboje pasakė žodžius, kurie sulaukė gausių marijampoliečių aplodismentų. Biblioteka savo turinį labai pildosi, tačiau turim užduotį ir savivaldybė turi administraciją užduotį, aišku, reikia sutvarkyti ir pasto išorę ir tikimės, kad naujuose finansiniuose metuose, turėjome į Europos Sąjungos finansavimo laikotarpį, pavyks sutvarkyti ir iš taip vadinamo integruotų teritorijų projektą, pavyks sutvarkyti ir biblioteką. Babtų medelynas padovanojo obelį, kurią administracijos direktorius Sigitas Valančius kartu su mero pavaduotoja Irena Lunskienė pasodino bibliotekos kieme. Tai akcija, kurioje dalyvauja 45 Lietuvos bibliotekos. Jo simbolizuos bibliotekos augimą ir pažangą, o jų vaisiai, kurių tikime sulaukti, bibliotekų naudą bendruomenėms. Biblioteka projektą įgyvendins iki 2016 metų spalio mėnesio. Prie Marijampolės geležinkelio stoties vėl nuniokotas tremties vagonas, kuris pastatytas trėmimams į Sibirą atminti.
1941 m. birželio 14 diena viena jaudžiausių Lietuvos istorijoje. Tą dieną į Sibirą pajudėjo pirmieji vagonai su Lietuvos ūkininkais, inteligentais, valstybės tarnautojais, karininkais, mokytojais. Gyvuliniai vagonai, kuriais į nežinę vežė žmonės, buvo ir iš mūsų miestų. Todėl šiam skaudžiam įvykiui amžinti prie Marijampolės geležinkelio stoties pastatytas tremties vagonas. Tačiau ne visi marijampoliečiai suvokė savo krašto istoriją. Niekadėjai, kurie neturi jokių vertybių, jau ne pirmą kartą nusiaubė šį tremties simbolį. Taip, tremties vagonas kaip atminimo objektas buvo pastatytas prie geležinkelio stoties ir jis buvo savivaldybės pirmiausiai balansė, po to savivaldybė perdavė mūsų muziejui. Na ir mums belieka jį tik tai į jį pasižiūrėti ir tiesiog prižiūrėti. Tačiau deja labai gaila, bet jau kelintą kartą chuliganai ar kitokie, kaip sakyti, niekadėjai vis tą vagoną niokoja, išlaužė duris. Vieną kartą ten ir dar buvo prišiukšlinta įvairėjame viduje. Na, mums belieka tik tai sutvarkyti ir tiek kreipėmės ir į policiją. Bet jokio atsakymo, jokio, kaip sakyti, viskas į vandenį. Iš savo biudžeto prižiūrim, na, daugiau apsaugai ar stebėsenai, tai reikalingi, aišku, pinigai. Jeigu samdyti, tarkim, apsaugos firmą, tai šito mes papildomai nieko neturime. Tiesiog iš savo biudžeto. Būtų gerai ir būtų gražu, kad taryba į tai atsižvelgtų ir atkreiptų dėmesį ir skirtų tam tikras lėšas. Apsaugai. Padaryta žala ir parodyta nepagarba ne tik istorinė atminčiai, bet ir duonai. Numestos prakastos bandelės parodo, kokį auklimą vandalai gavo savo šeimose. Gulagus išgyvenę tremtiniai prisimena, kad duonos dienos norma buvo 400 gramų suaugusiems ir 200 gramų vaikams. Saugodami savo istoriją esame atsakingi visi, o ne viena ar kita įstaiga. Kitaip abejingumas gimdo nusikaltimus. Jaukus susitikimas su pasaulinio garso operos solistės Violetos Urmanavičiūtės Urmanos tėvu vakar įvyko Marijampolės Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje. Algimantas Urmanavičius bibliotekai ir marijampoliečiams padovanojo dukros išleistų garso plokštelių rinkinį prisiminimus apie savo gyvenimą. Tai pasaulinio garso operos solistės Lietuvos operos primadonos Violetos Urmanavičiūtės Urmanos ištrauka iš koncerto. Štai tokią iškilę asmenybę užaugino Algimantas Urmanavičius. Vakar Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje vyko susitikimas popietė pavadinta Tėvo rankos sudiržusios sunkios ir tie žodžiai nesumeluoti, kuriame savo gyvenimo prisiminimais dalinosi Violetos Urmanavičiūtės Urmanos tėtė. Kadangi renginys buvo skirtas paminėti tėvo dieną, todėl Algimanto Urmanavičiaus teiravomės, koks buvo jo tėtį. Tėtis tai gimė šimtmečio pradžioj, 92 metais. 18 metų išėjo savanorių tais laikais ir dalyvavo mūšiuose prie Lytaus, kur žuvo ant tilto generolas Juozapavičius. Bet iš ten paskui nieko nenuveikė ir pabėgo, gal ir viskas. Bet jis buvo labai gabus žmogus. Jisai paskui pasistatė trobešus pats savo ir paskui statė didelius klojimus ūkininkam. Pats pasidarė kulimą mašiną, su kitu kaimynu nusipirko motorą ir paskui užsiėmė, reiškia, kulimų. Pas ūkininkus visur. Prieš prasidedant renginiui, Algimantas Urmanavičius prisipažino, kad pirmą kartą dalyvauja tokiam susitikime. Truputį ir pergyvenu, supranti, kad aš čia nežinau, kaip aš čia nušnekėsiu ir kažką. Bet turbūt džiugina širdį. A? Turbūt džiugina širdį. Nu, įdomu susitikti, pasakyti savo pragyvenimus tos visus. Nes buvo nelengva šimtmetis. Nelengva buvo, ypač pokario metai tie buvo baisūs. Violeta Urmanavičiūtė Urmana gimė tremtinių šeimoje. Tėtis prisimena, kad buvo sunkūs laikai. Įdomu tai, kad reiškia,
išlaisvina mus iš to Sibiro anksčiau, tai mano žmona. Jinai baigė Klaipėdos institutą, mes dažin buvom nevedę, atvažiavo su seneliu pas mus tenai į Sibirą. Ir gavom mokytojos darbo, paskui išėjo įstatymas, kad paleisti mokytojo šeimas ir daugiau iki šeimas. Ir 56 metais mes pardavėm visą, ką buvom išgyvenę ir namo į Lietuvą. Mes su žmona labai gerai sugyvenom. Nebuvo jokių kivirčių, jokių barnių, nieko. Tos dvi mergaitės labai mylėjom. Tik tai vat nelaimė, kad vyresnioji susirgo krūties vėžiu ir turėjo palikti šį pasaulį 46 metų. Nu, dovana didžiausia tai Violeta, kuri dabar garsina pasaulį. Bet labai sunkus jos tas darbas, nuolatiniai važinėjimai. Ar dažnai aplanko? Nu, tai kai pernai buvo parvažiavus, o paskui anksčiau buvo parvažiavus irgi, dabar buvo parvažiavus į vieną kartą. Bet aplamai tai tik tai, kad tie, kad veikas vakaras ar susikalbam, paskambina telefonu. Jeigu būna užsiemus, tai tada jau reiškia, sako, kad jau ryt negalėsiu, o šiaip labai dėmesinga mergaitė. Tai tėtės dienos progai buvot pasveikintas? Aš jai priminiau, kad... Sako pribinti. Kas ko, nu, žinai, užsienį tenai ne, tas neakcentuojama. Tai. Algimantui Urmanavičiui šiuo metu 86 metai, todėl teiravomės, kaip jis laikosi šiandien. Kol sveikas, tai gerai. Pensiją gaunu pakankamą. Aš dirbau 33 metus grūdų perdirbimo įmonėje. 10 metų vyriausių mechanikų ir paskui likusius tenai 20 vyriausių inžinierium. O po to išėjau užtarnautą poilsį. Gerai, kad dar sveikata nešlubuoja, man 86 metai. Ir dar galiu sode darbuotis. Geriau sode būti gamtoje, negu namuose sėdėti po langą žiūrėti. Pernai buvau aš 5 savaitės turistavau. Savaitę Miunchene, paskui 3 savaitės ten pietuomė šitoj Italijos. Ir paskui grįžom vėl, reiškia, savaitę Miunchene, o paskui visi parvažiavom, čia buvo koncertas tas Vilniuje. Ir jau paskui įskrido namo, aš irgi namo, bet nu kažkaip prailgsta, neįprasta. Pasaulinio garso operos solistės tėtė bibliotekai padovanojo labai daug dukros įrašytų garso plokštelių. Buvo eksponuojami Violetos Urmanavičiūtės Urmanos diplomai, nuotraukos, pagyrimo raštai ir net dienoraštis. Taip pat buvo surengta paroda, bet man širdį paliko Tėve tavo akys. Atsinaujinusi Marijampolės irklavimo bazė sėkmingai ruošia čempionus. Šiuo metu ryškiausiai žiba Ievos Juškaitės žvaigždė. Mergina pripažinta pajėgiausia Lietuvos irkluotoje jaunių grupėje ir dabar ruošiasi jėgas išbandyti pasaulio čempionate. Marijampolės sporto mokykla pagrįstai didžiuojasi savo auklėtinę irkluotoje Ieva Juškaitė. Mergina treniruojasi dar tik 4 metus, o jau iškovojusi 120 medalių ir beveik 500 taurių įvairiose Lietuvos ir Europos varžybose. Visą laiką treniravausi su vaikinais, nes nebuvo merginų Marijampolėje ir tikrai pastumėjo taip sportuoti, nes su jais reikėdavo ir spėti, ir pasivyti, ir daryti treniruotės, ir būdavo sunku, bet užsispyrimas ir leido tai pasiekti tokius rezultatus. Pastarosiuose varžybose Lietuvos jaunių čempionate Ieva iškovojo 6 aukso, 2 sidabro ir 1 bronzos medalius. Tokį kraitį per vienerias varžybas susikrovusi Marijampolietė iškovojo teisę dalyvauti pasaulio čempionate Portugalijoje. Šiai sportininkei tai bus pirmasis pasaulio čempionatas. Nenoriu nieko labai daug žadėti, kad nenuvilčiau ir kitų, bet stengsiuosi padaryti savo geriausią ir parodyti geriausią rezultatą. Sportininkai ir treneris džiaugiasi, kad treniruotis ir ruoštis varžyboms Marijampolėje puikios sąlygos. Šiemet bazė dar labiau atnaujinta. Didžiausia naujiena tai, kad įsirengime ir klaimo distanciją, galim daryti efektyvesnės treniruotės ir pravesti varžybas pagal visas varžybų taisyklės.
Tai yra, šiais metais įrengėme 200 metrų distanciją, 9 takeliai po 8 metrus, tai atitinka tarptautinis reikalavimas. Kitais metais planuojame tęsti šitą projektą ir pratesti distanciją iki 500 metrų. Įsigijome 4-vietę baidarę, su kuria sėkmingai startuojame, tapo mergaitės Lietuvos jaunių čempionėmis, vaikinų komanda Lietuvos jaunių prizininkai. Taip kad vėl laimėm medalius. Na, o komandos lyderė šiuo metu ryškiai žibanti Lietuvos ir užsienio baidarių sporto padangėje Ieva Juškaitė, Marijampolės komandą netrukus paliks. Baigusi mokyklą, mergina ketina studijuoti mediciną, tačiau ir ji pati, ir treneris tikisi, kad pavyks nudžiuginti dar ne vieną sportinę pergalę. Jeigu sportuos, tai gal toliau, jei taip seksis, kažką gal pasieks, jeigu netrukdys mokslai. O jei pasirinks mokslus, tai tiesiog bus matyta, ateitis parodys. Taip, kaip. Jeigu turėsiu laiko, tikrai sportuosiu toliau, nes tai yra mano sportas, mano hobis, aš jį labai myliu, aš jau pamilau seniai ir tiesiog neįsivaizduoju savo gyvenimą be šio sporto. Tiek naujienų paruošime šiandieną. Dėkoju, kad mus žiūrite. Gražaus vakaro. Sudie. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgaamžę produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Mezon įranga tik 1 euro centas. Neškis internetą. Mezon.lt. Orų rubriką remia su Mane TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis numatoma giedra, pusvakarų krypties vėjas 2 metrų per sekundę. Naktį oro temperatūra apie 8 laipsniai šilumos. Rytoj diena numatoma taip pat giedra, pusvakarų krypties vėjas 5 metrų per sekundę. Dieną oras sušils iki 20 laipsnių.